tai kiek aš tau turiu atpjauti mėsos, aš cituoju, nes aš iš pat pradžių nelabai supratau, apie ką mes šnekam, bet kiek aš tau turiu atpjauti mėsos, kad ir mano žmona būtų. Jinai parodys tau gražius namus, papasakos, va čia yra gera žmona. Pabandykit ką nors teigiamo. Ir be abejo, to teigiamo ta kreivė, žinai, jinai yra čia kažkur. A, čia tie vaikai, ne, gabus, A, čia dainuoja, tai čia visi dabar dainuoja. Šitą istoriją labai netikėtai pakrypsta, kai per vieną tokį susitikimą vyras su savo pagalbininkais tuos vaikus pagrobė ir išsiskraidina į Maroką. Garantuoju, kad iki to laiko, kai mums ateis metas gauti pensijas, tai greičiausiai dažnas ir nedagyvensim, bet vėl nematė, bet greičiausiai sodra užsilems gerokai anksčiau. Mes nesuprantam, kad teoriškai mes juos išlaikom, kad jie turi mums tarnaut, mes niekada netaip negalvojam, mes žiūrim juos iš apačios į viršų, galvojam, o čia kažkai tai kiti žmonės. Pirmas smūgis, antras smūgis, tada smūgis ir su mumis buvusiai merginai ir labai daug tų žodžių, kad grįžkit jūs pas save ir ten šveskit. Nu čia aš. Ir aš rodau tau, nes kad, o tu neturi, ar ne? Nu tai, ir aš dar tada parašau šešias kokias beveik protingas mintis, na, kad tu galėtų mane sekti, nes, nu, jau aš sėkmingas. Ten iškilo realus pavojus. Gyvybei. Viskam. Uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Parodyti tai, ką aš išmokau, kad kiekvienas iš jūsų gali bet ką pasiekti. Bet tu ir eini per gyvenimą, taip ir tu žiūri, va, čia nėra galimybė, čia nėra, va čia tą apgavo, čia tą atleido, va čia krizė ateina, čia krizė ateina. Aš se programuoju visą laiką kažkokiam turtui dideliam. Blogiausiai, ką gali padaryti, tai nueiti į verslas nuo nulio seminarą, kuriame pasakoja, ko reikia, kad turėtum sėkmingą verslą. Tai yra pats blogiausias dalykas, ką gali padaryti, nes jūs pradėsit kišti idėjas, kurios visiškai nesusiję su darymu ir rezultato gavimu. Gali būti, kad man patiks. Klausyk, Edvardai, darėm vakar namų darbus pamažu ir, nu, aš labai trumpai netgi papasakosiu, kas tai yra iš vis. Gerai. Zijos podcastai, čia mes jau esam nufilmavę virš 70 tokių podcastų, čia būtent ne interviu, aš labai nemėgstu šito žodžio, kadangi interviu, nu, jisai labiau toks oficialus, pasiruošimas su klausimais, viskas labai gražu, pas mus labiau toks, kaip aš visą sakau, pokalbė apie viską ir apie nieką ir toks labiau dialogas. Vat kaip tu pasakai, kad mėgsti, kad su studentais bendraujant ratų susėdam kažkaip draugiškai, taip ir čia tas pats, čia ne interviu, čia tiesiog, sakykim, podcastas būtent. Ir pastaruoju metu pradėjom pamažu ruoštis, bet aš nenoriu ruoštis prieš tai, nes nu, tas suraštyti tie klausimai iš karto įpareigoja šiek tiek kitaip ir toks formatas yra matomas labai dažnai dėl kitoj pačioj televizijoje. Tų pačių podcastų pas mus Lietuvoje nėra, aš ir pats pradėjau daryti vien dėl to, kad pamačiau kelis podcastus užsienį ir pagalvojau, kad nu vau, kažkas netikėtina. Pradėjom vakar daryti šiek tiek namų darbus apie tave ir keli tokie atvejai, nu labai įdomus, aišku, paskutinis tas atvejis, tai man kažkas tiesiog kosmosas. 2017 metais tas nutikimas Rygoj, papasakau, kad, ta prasme, dėl tautybės buvai sumuštos. 2018 metais Rygoj pasikartoja tas pats, tik tai su didesniu būriu žmonių. 18 jau spėjo. Jo, jau spėjo. Pasakant šitą istoriją, reikia labai atsargiai sudėlioti tam tikrus momentus, nes aš pats turiu absoliučiai įvairių tautybių draugų ir man tenka darbo reikalais ir ne tik darbo reikalais daug keliauti ir aš labai myliu Rygą ir su Ryga esu šiek tiek turėjęs darbinių santykių. O istorija buvo tokia, buvo Latvijos nepriklausomybės dienos minėjimas, mitingas prie nepriklausomybės
paminklo ir kaip žinia, tai kaimyninė šalies sostinė yra labai didelė bendruomenė rusakalbių ir tai yra labai pasiskirstyta politiniam pažiūrom, tai tarkim vieni eina dėkoti už laisvę, kiti eina prieš tuos žmonės, vieni su savo vėliavom, kažkas sugeba išsitraukti nebeegzistuojančios didelės vėliavas. Ir žodžiu, kažkuriam tai taške dažniausiai tai yra tiltas netoli nepriklausomybės paminklo ir vyksta kažkokie susirėmimai, arba tai viskas vyksta, tai yra tokia plonytė riba tarp to konflikto. Ir tai buvo taip, tai buvo ta diena ir tai buvo vakaras ir mes šešiese visiškai žygiuodami pačia, ko gero, centriausia Rygos gatve, kalbėdami lietuviškai, pasakodami kažkokias įdomias per dieną nutikusias istorijas. Iš pat pradžių net pamatėm, kaip trys augaloti vyrai lyg ir prisikabina prie būrelio užsieniečių, po to staiga kažkaip tai jie jau atsidūrė prie mūsų ir aš buvau tas pirmasis, kuris rusiškai paklausė, o kas negerai, vyrukai, ir aš manau, kad nesvarbu, ar čia internetas ar televizija, mes necenzūrinių žodžių nenaudosim, bet tiesiog pasakė, gerai, sakėjim taip, iš kur tu šunie atsivilkai, aš sakau, mesgi kaimynai, aš iš Lietuvos, pas mus irgi nepriklausomybės diena, kaip ir pas jūs labai svarbi. Ir tada dar keletas žodžių jau tokių aštresnių, ir tada pirmas smūgis, antras smūgis, tada smūgis ir su mumis buvusiai merginai, ir labai daug tų žodžių, kad grįžkit jūs pas save ir ten šveskit savo šventes ir čia privažinėjai ir taip toliau. Ir be abejo, tai buvo rusakalbiai, tai buvo plačių pečių vyrukai, skustom galvom, pavartoja alkoholį, tikrai iš tos barikadų pusės, kurie tą dienėjo ne už laisvę pasidžiaugti. Ten. Tai, bet aš visada sakau, kad tai susidurti su tokiais žmonėm galima visur. Aš kažkodėl tai aš tikiu, kad Vilnius jis yra kitoks. Bet pavaikščiu, kad tokiesniais rajonais, kur nors anapus geležinkelio, tai vakare manau, kad visokios faunos. Bet klausyk, Edvardai, tu pats vilnietis esi. Dabar šiek tiek užmiesti kažkaip gyveni, sakėjai. Aš gimiau Šiauliuose ir iki 18 metų gyvenau Šiauliuose. Suprantu, bet dabar jau turbūt tiek pat gyveni, kaip suprantu, Vilniuje. Dabar lygiai tiek pat gyvenu Vilniuje. Tai vat, žinok, tas stoties rajonas, aš pats vilnietis, aš užaugęs beveik stoties rajone, pačiam centre, jisai buvo kitoks dar prieš 10 metų. Dabar aš vėl persikrušiau į centrą, jisai visiškai kitoks. Ta prasme, galbūt anapus, kaip tu sakei, geležinkelio stoties, tai galbūt tenais dar galima surasti kažkokį tai personažą. Bet šiaip centre, vat, prie pat stoties, jau nebe. Žinai, aš nenorėjau užmesti stočiai, bet turiu meni, kad, nežinau, kokį dar čia pavyzdį, galbūt ten kur nors Šnipiškių gilumoje, arba jeigu nuvažiausiai tuos pačius skirtimus, ar kažkur, tai turiu meni, kad visur atsirastų tų blogų žmonių, kuriem tu užkliūsi dėl bet ko. Tai šiuo atveju suveikia taip, kad mes esam kaimynai, galbūt netinkama diena, vaikščiom aplink netinkama vieta, ir jie buvo šiaip įsiaudrinę ir įsiaudrinę ant viso pasaulio ir... Bet klausyk, man labai keista. Aš kaip suprantu, jie buvo gan jauni, iki 30 galbūt, ne šiek tiek virš 30 metų. Jie kaip ir gimė dar Tarybų sąjungoje, bet kad žmonės būtų pikti, kad laisvė atsirado, ta prasme, man įdomu būtų paklausyti jų argumentų, kuo jiems yra blogai ta laisvė. Žinai, Rygoje labai yra gaji rusų bendruomenė ir procentas rusakalbių gyventojų sudaro labai didelę dalį. Palauk, dabar taip, ne rusų, o rusakalbių, kaip suprantu. Tarsi, jie yra Latvijos piliečiai, tiesiog jie rusiškai kalba. Taip, jie yra Latvijos piliečiai. Nepamirškim, kad Latvijos politika dar yra, kad taip ten yra ir pačių rusų, ten, nes žmogus už tam tikrą kiekį pinigų, bijau sumeluoti anksčiau, tai buvo lyg ir 1 milijonas, įsigydamas nekilnojamą turtą, jis gauna leidimą apsigyventi. Rygoje, iš tikrųjų, tai Jūrmala buvo daug patrauklesnė vieta.
Tai taip, yra labai labai didelis procentas rusakalbių žmonių. Ir kiek man teko po to su pačiais latviais bendrauti arba su mano bičiuliais lietuviais gyvenančiais Latvijoje, tai, nu, tai anot jų pakankamai dažnai vis dar būna tos tokios tautinę apraišką turinčios nesantaikos. Edvardai, esi žurnalistas, kas tau pačiam yra laisvė? Nu, tu nesi dirbęs be abejo tarybų dar sąjungoje, bet ar dabar galima drąsiai 100% teikti, kad yra žodžio laisvė, kad galima rašyti, ką nori, rodyti, ką nori? Jeigu mes šnekėtumėm porą mėnesių atgal, tai aš iš tikrųjų tau garsiai deklaruočiau, kad geresnės ir didesnės laisvės mes ko gero negalėtumėm turėti mąstyti kaip nori, gyventi kaip nori, keliauti kur nori, kalbėti ką nori, žinoma, prisiimant atsakomybę už savo ištartus žodžius. Šiai dienai, na, aš dar prieš keletą dienų buvau prie Seimo aikštės ir iš tikrųjų ten stovėjau kaip pilietis, kuris yra nusivylęs savo valdžia ir vienas iš tų nusivylimų jau ne kaip piliečio, kuris jaučiasi pakankamai skriaudžiamas, mokesčių tvarkos ar tos anarchijos vykstančios Seime, bet aš ten dar buvau ir kaip žurnalistas, dirbantis LRT televizijoje ir jaučiantis, kad na, gali kilti pagristų įtarimų, kad dabar politikoje esantys žmonės, jie kesinasi į laisvę, nes na, štai jiems nepatiko keletas žmonių, ar ten keletas žurnalistų, keletas jų tyriamųjų darbų ar pasisakymų, ir tai yra na, bandoma apvilkusi kažkokius tyrimus ar apvilkusi kažkokį kitą rūbą teisinį. Na, tai bandomat paparodyti tiem žurnalistams vietą ir aš žinau, ir mūsų kanalo televizijos vadovas yra garsiai prastaręs, kad dar prieš kylant visam kipišui, na, kai kurie valdžios ponai jam pasakė, kad na, pas jūs yra daug laiko, jis ten tuos tokius nepatrauklius ir garsiai kalbančius ir kišančius nosinę ten, kur reikia, galima pastumti ir ne tokį patrauklų laiką. Tai manau, kad tai yra akivaizdus įrodymas, kad šiek tiek tai laisviai yra kilęs pavojus. Bet vėlgi mes esam laisvi ir mes visi renkamės netylėti, nesėdėti. Ir tas prieš kelias dienas įvykęs taikus mitingas parodė, kad na, žmonės gali greitai susirinkti, kai tai paliečia jų laisvę, į uždarbį laisvę, jų senatvę laisvę, į studijas. Į laisvę į laisvą laiką ar laisvę į laisvą žodį. Tu galvoji, Seimo nariai kažką suprato, ta prasme, jie gavo mūsų žinę? Aš labai norėčiau tikėti, kad suprato, nes nu, negali būti, kad jie ten sėdi ir gyvena savo gyvenimą ir pro savo tos plačius neperšaunamus langus pažvelgia į mūsų apačioj ir galvoja, o ko ten triukšmauja? A, susirinko padainuoti. Nu, tai jeigu nesuprato, tai tada yra negerai, tada greičiausiai, nu, greičiausiai, kad žmonės dar labiau nusimins, žmonės vėl susirinks. Bet aš tikiu, kad jie suprato, kad nėra gerai. Ir jeigu net ir mūsų gerbiama prezidentė pasakė, kad jūsų visos rietenos ir visa tai, ką jūs darot, o jūs nedarot nieko, labiau primena Seimelio žaidynes, negu kad Seimo darbą. Tai, nu, aš manau, kad tai turėjo būti skambutis, kad ei, Hebra, pradėkit dirbti. Kalbant apie prezidentę, tu negalvoji, kad mūsų prezidentė, nu, yra tokia valdžios forma pas mums Lietuvoje, kad jinai yra bejėgė, sakykim taip. Jinai gali geriausia ką padaryti, uždėti veto ir tiek. Tu negalvoji, kad geriau būtų, jeigu kada nors mes Lietuvoje prieėtumėm prie kitokios valdžios formos ir kad prezidentė gautų daugiau galios? Nes realiai pas mus ministras pirmininkas, jisai daugiau galios ir daugiau visko turi negu pati prezidentė. Nors šalies veidas būtent. Formaliai žiūrint, taip, prezidento rankose nėra tiek daug galių, kiek kitu atveju galėtų būti. Ir tarkim, Valdo Adamkus prezidentavimo laiku, tai mes turėjom iš tikrųjų labai gerbiamą prezidentą, užsienyje gerbiamą prezidentą ir galbūt iš tikrųjų jo žodžio ar jo
griežtesnio pasakymo buvo klausoma mažiau. Dalia Grybauskaitė yra kitokio formato žmogus. Tai yra griežtas lyderis, lyderis, akivaizdus lyderis Europos vadovo akise. Ir aš manau, kad jos žodžio yra klausoma labiau, nes ar jis dėl to, kad jis ištariamas griežčiau, argumentuočiau, ar dėl to, kad ji garsiai pasako tai, ką mano tauta dažnu atveju. Tai kiek po to tas 141 rinktinis personažas atsižvelgia į prezidentę žodžius? Čia yra kitas klausimas. Ar reikėtų suteikti daugiau galios šalies galvai? Galbūt tame būtų išeitis, bet aš pirmiausiai sakyčiau, reikėtų minkštai sėdinčiųjų ten netoli neries skaičių gerokai sumažinti, tada ir pigiau aparatą išlaikyti ir lengviau susitarti. Klausyk, Edvardai, man 30 metų, nors save pamenu adekvačius, sakykime, gerus 20. Ir aš nepamenu nei vieno karto, kad kažkas džiaugtųsi išrinktais tais nariais, kad kažkas sakytų, o šį kartą ten tiek metų jau iš tikrųjų bus viskas ok. Kiekvieną kartą mes kalbam, kad šita kadencija, šitie žmonės, būtent šita partija, šita koalicija, šita opozicija nieko nedaro, nieko nepriima, nieko geriau neina. Ir aš nežinau, kada tas pasikeis. Aš pastaruoju metu labai daug bendrauju su jaunimu, važinėjau po visą Lietuvą su tokiais susitikimais, vėlgi su seminarais. Ir žinok, aš matau, kad 18-mečiai, 22 metų vaikinai ir merginos, nu jie visai kitokie. Ir iš tikrųjų aš labai laukiu, kada jiems sukaks 35-5 metai ir kada jie iš tikrųjų susiprotės ir ateisė tą Seimą. Bet suprantama, kad tai laukti gerokai gerus 10-15 metų. Kada, kaip tu galvoji, ar dabartiniai va, tokie žmonės, kuriems yra virš 40 metų, kurie vis dar gimė yra būtent Tarybų sąjungoje, jie pasikeis, jie kada kažką nors mums gero padarys, ar visgi teks laukti tą dešimtmetį ir daugiau, kad jau nauja karta, kad jau laisvoji Lietuvoje gimė žmonės ateis, pakeis, nes jų numąstymas visiškai kitoks. Nu, matosi, kad jie nebuvo traumuoti, jie nematė būtent tos, jie nebuvo gimę bent jau toj šaly, kurios dabar netgi neegzistuoja. Ir jų pasiežinai nėra parašyta Tarybų sąjunga, o realiai tai dabar net nėra tos šalies. Tai jie neturės tų traumų. Nu, pasakyk, jau gaila, kad per visus atgautos nepriklausomybės metus mes taip ir nesugebėjome taikliai išsirinkti valdžios, kuri mums atstovautų ir kuri būtų lietuviui ir kuri būtų įvairiom kartom ir ne tik priimtina, nes valdžia, manau, kad mažai kur yra priimtina, bet kad jinai būtų teisinga tiems žmonėms. Ir ar turi išeiti tie žaidėjai, kurie didžiąją laiko dalį prabuvo prie kitokio gardo, ir matyt, vadovaujasi kitokiais garbės kodeksais ir darbo principais. Aš esu už jaunimą, bet šiai dienai aš lygiai taip pat esu tas žmogus ir sėdžiu ir galvoju, po galais jaunime, o kur tu šiaip dingai ir kas tau pasidarė, nes ypatingai šis Seimas, jame yra daug jaunų žmonių. Deja, vieni pasitraukė į tą vadinamą į šešėlį ir tikėkime, kad tyliai dirba, o ne kad tyliai bando pralaukti, kol pasibaigs kadencija ir su saugiais kokiais garantais kažkur iškeliaus. Nu, arba sėdės toliau. Kitas jaunimas, į kurį buvo dedomos pačios didžiausios viltys, kurie buvo vadinami naujaisiais, kad ir senosios konservatyviosios politikos šaukliais, deja, dabar jau jie šaukia dėl kitų dalykų ir lenda kažkokie jų darbai, lenda kažkokie tai asmeniniai praeities demonai ir staiga tu supranti, kad po galais mes vėl sėdim prie to paties ir su tais pačiais, nors atėjo tas jaunimas, nors mes matėm jų biografijas, jie grįžo iš užsienio po gerų universitetų, jie susikūrė sėkmingus verslus nuo nulio, jie sukūrė pridėtinę vertę Lietuvai ir kažkas galbūt atsitinka tam pastate, kai jie ten patenka. Galimybės turbūt kitos atsiranda. Galimybės kitos. Bet juk parlamentaro atlyginimas ar šiaip žiūrint darbas, tai juk nėra kažkas, tai kažkoks stebuklas. Taip, bet jo parašas turbūt kainuoja žymiai daugiau. Jo parašas pareigos vizitinėje kortelėje, bet
Žinai, aš manau, kokios yra didžiausios problemos. Yra didžiausios problemos mūsų visų. Tie, kurie ateina į Seimą, jie ateina tam, kad o kokios galimybės, aš turėsiu tokį statusą, tiek ir tiek uždirbsiu ir po to parūpinsiu galbūt visą savo gyvenimą per tuos kažkiek metų. O kiti žmonės, kurie esame mes, kurie juos renkam, mes nesuprantam, kad teoriškai mes juos išlaikom, kad jie turi mums tarnaut, mes niekada netaip negalvojam, mes žiūrim juos iš apačios į viršų ir galvojam, o čia kažkaip tai kiti žmonės. O dirbantys jame, jie nesupranta to, kad mes jie mokam atlyginimus ir kad jie teoriškai turėtų ateiti ir kažką pakeisti ir padėti. Tas pats, kaip ateina medikas arba ateina koks ugniagesys gelbėtojas, jis irgi neina tenis užsidirbti pinigų. Nu, aš labai tikiuosi, kad neina arba neis toliau. Ta, visant, tai yra pašaukimas. Žinai, kad neuždirbsi stebuklą jokio. Tai va būtent. Tai. Jis eina tenis, nes tai yra jo pašaukimas gelbėti gyvybę. Medikai, mokytojai. Taigi ir čia ir visos šitos profesijos yra iš pašaukimo. Čia reikia tą suprasti. Reikia eiti į Seimą tam, kad kažką pakeisti ir tarnau žmonė. Mane tiesiog, aš dabar Seimo narys, dabar vat sėdėsiu šitoj kėdėj, atneš, pasirašysiu, 10 tūkstančių nukris, dar kažkiek nukris. Jo, imam reprezentacinės lėšas, nu kur nors čia nuvažiuojam, žiūrėk, išperkam knygas ar kažką. Gal visą tai turėtų prasidėti iš tikrųjų ir nuo mokyklos laikų, nes gerai, Seimo nariai yra kalti, yra už ką juos, kaip sakyti, išstatyti prieš sienos, beržinės košės duoti, nors tai jau lyg ir nelegalu, nors su vaikais nelegalu. Bet iš tikrųjų reikėtų labai ugdyti tą pačią socialinę atsakomybę ir mums kaip rinkėjams. Pažiūrėkit, kiekvieni rinkimai visi atsižegnojam nuo darbo partijų, nuo numuštų lakūnų, nuo visokių radikalų, marginalų ir taip toliau. Ir staiga kas atsitinka? Mes vėl neatsisėdam, nepadarom namų darbų, nepaskaitom programos, nepalyginam, neužduodam adekvačių klausimų, mes vėl žiūrim, kas gražiau kalba, kas geriau apsirengęs, kas geriau gyvena, vadinasi, prisivogė arba užsidirbo, tai nebeteis vokti, kas ką žada, o žada kaip visada, nori minimalios algos 1500, aš tau pažadu, balsuok už mane. O realiai tada, jeigu tau nekyla klausimas, iš kur jis paims tą 1500, iš kur mokyklose staiga taps kompiuterinės mokytojai labai gerbiami, garbinami ir taip toliau. Mes turim pažvelgti į realybę ir turim sveikų protų suvokti, kaip jie žada tą realybę perskirstyti, nes nei vienas iš jų neteis su savo pinigų spausdinimo mašina, neprigamins tų šlamančių negerų dalykėlių nepadalins visiems, kad būtų ramu ir gerai ir kad niekas nemigruotų ir taip toliau. Vadinasi, jie arba mus apgauna ir mes norim būti apgauti, nes norim tikėti, kad įvyks kaip koks teleloto stebuklas. Vieną rytą aš nubūsiu turtingas, žiūrėk. Nes man socialiai apsaugotas. Taip, socialiai apsaugotas. Aš turėsiu darbą, eisiu, padirbsiu iki 5:00, turėsiu laisvus savaitgalius, apmokamas atostogas, dar gausiu galbūt 13 atlyginimą arba premijas, nes ašgi dirbu gerai ir ateina tokia šauni valdžia, ji tikrai manim pasirūpins. Tai jeigu aš sėdžiu vis ir tikiu vis dar pasakom ir nesigilinu, kas tas pasakas rašo, tai tada mes ir turim valdžioje žmonės, kurie pažįsta raides, nemoka skaityti arba ten susiveda savo gėrio koeficientą, o mes toliau sėdim ir laukiam ir galvom gerai, atkentėsim šitos metus, nu kaip nors ištversim, ką reikės rinkti po to, vat įdomu. Žinai, manęs labai dažnai klausiasi susitikimuose, iš kur motyvacijas gauni? Ta prasme, iš kur gauni tokio stimulo dirbti, kažką daryti? Nu, aš sakau, Hebra, aš tiesiog neįsivaizduoju, kaip jūs jos negaunat? Kaip jūs galvojat, kad grįžus namo 5 arba 6 pavalgius, jūs galite leisti savo laiką kaip norit, žaisti kompiuterį žaidimus su draugais, susitikėti ir nieko savo nenuveikti? Nes sakau, nu, geriausias pavyzdys, jūs tiesiog nueikite į parduotuvę, pasižiūrėkit, kaip pensininkai atsiskaitinėja, kaip jie skaičiuoja gražą, kaip jie naršo po tą čekį ir galvoja, ar jos niekas neapgavo, kokius produktus jie renkasi ir pažiūrėk, kaip jie gyvena. Sako, tu galvoji, jie ten, kai jiems buvo 20-30 metų, jie galvoja apie ateitį. Ne, jiems buvo pasakyta, kad jumis pasirūpins, viskas okei, dirb, mokėk, pasirūpins. Nu, sorry, nepasirūpino, 5 metų praėjo, 5 metų mokėjo mokesčius, nieko nebuvo. Sakau, identiška situacija bus. Sako, tu nežiūrėk, kad dabar 2018 metai ir kad dabar ten draudimai, fondai įvairiausiai, ten kupiu, sakau, ne. Bet jie irgi kaupė. Jo, bet rūpinkis savimi, sakau, niekada negalvok. Čia yra identiška situacija. Jūs atsibūsit, būdami 70 ir supras, kad jums esat niekam nereikalingi, absoliučiai.
Aš tau visiškai pritariu, aš garantuoju, kad nenoriu būti jokia vanga, bet garantuoju, kad iki to laiko, kai mums ateis metas gauti pensijas, tai greičiausiai dažnas ir nedagyvensim, bet velniai nematė, bet greičiausiai sodra užsilenks gerokai anksčiau. Ir jeigu mes vis dar sėdim namuose ir galvojam, kad na, kažkas turi keistis ir pats nieko nedarai, tai man labai gaila tų žmonių. Man šiaip yra labai gaila dabartinio laikmečio jaunų žmonių, gaila ir savęs, nes didelė dalis jaunų žmonių ir anot statistikos, daugiau lyg ir nei pusę mokyklą bebaigiančiųjų jau masto ne apie studijas Lietuvoje, o masto apie gyvenimą kažkur. Kas lieka Lietuvoje? Lieka jų tėvai, lieka jų seneliai ir lieka mes, kurie turim pasirūpinti savimi, savo vaikais, savo senatvę, savo tėvais ir savo seneliais. Nes aš neįsivaizduoju, kaip mano pensininkai tėvai, kad ir jie dviese sugebėtų išgyventi iš tų juokingų ašarų, kurios vadinamos pensija, jeigu aš, pavyzdingas jų sūnus, na, bet šitam formate, ar ne, kiekvieną mėnesį neatneščiau jiems pinigelių ir nesakyčiau, žinot, nu, neikit jūs ten to nukainuoto maisto, tai va štai čia jums maistui iš tų pensijų sumokėkit už tą beprotiškai brangę šilumą, visus kitus reikalus, brolis iš ūkio dar kokį mėsgalį ar daržovę atveš ir nu, jūs kažkaip tai va tą senatvę tokią mini orę turėkit. Ir labai baisu, kad mes iš tikrųjų, aš dažnai va, ir kalbu su jaunais žmonėm ir aš sakau, jūs kurdami planus ir neižvelgdami Lietuvoj galimybės likti arba noro likti arba noro kažką gražinti savo šaliai, jūs iš tikrųjų pasmerkėt va, visą tą senąją kartą, kuriai laikrodis neatsisuks. Nei jų indėliai taupkasėse grįž, nei jų tikrosios uždirbtos pensijos grįž, nei dabartinė valdžia atras kažkokį aukso gyslą, kaip paimti ir suteikti senoliui orius paskutiniuosius gyvenimo metus. Ta atsakomybė yra ant mano ir ant jūsų pečių. Ir kiekvienas prieš išvažiuodamas kažkur tai lenkti nugarą į Angliją ir su kokiu nors režisūros diplomu eiti plauti indų arba pilsti telaus gyventi šešiese vienam kambarį ir taupyti pinigus vasarą grįžti patų savoti Palango ir vėl išvažiuoti, jūs atiduokit savo šaliai skolą. Jeigu jūs čia atsimokinot 12 metų, vadinasi bent metus už tą mokslą, už tai, ką galėjo tą Lietuvą jums duoti, jūs gražinkit. Padirbkit čia, paplaukit tuos indus, jeigu jau čia taip ne oru dirbti pagal diplomą ir uždirbti ten minimumą ir kelias kapeikas. Neskubėkit kelti sparnų ir tada galbūt jūs suvoksit, kad, o žiūrėk, taip, na, pirmi metai sunkus, nes niekam nebūna jie lengvi, bet aš valgau, nežinau, normalų maistą, o ne ten iš kokį ten chicken factory ir ten atspėk ar aš višta ar kažkas tokio. Ir kad aš nemiegu septyniese ar ten grabo didžią lovą ir negirdžiu kalbos, pamirštu savo kalbą, neišmokstu kitos, nes matau visą laiką fabriką ar tą patį kelią. Jeigu tu po metų supranti, kad vis dėlto tavo saulė ir tavo ateitis yra ten, nu tai skris. Ir bet tada tu jau būsi kažką bent padaręs, kad gražinti tą skolą Lietuvai. Ir aš esu tikras, kad dažnu atveju tas žmogus jis supras, kad, nu, kad čia galbūt nori kabintis, o kabinantis ir kažką pasiekti ir čia galima. Bet supranti, Edvardai, jeigu mes norim padaryti kažkam kitam gerą, kažką kitą padaryti laimingu, mes patys turime tapti laimingais. Tai jeigu žmogus čia yra nelaimingas, dirbdamas ten, sakykim, tą patį darbą, uždirba, pavyzdžiui, 400 eurų, jisai tą patį darbą atlikdamas Norvegijoje gauna 1500, nu, okay, pragyvenimas ten brangesnis, bet gali savo daugiau leisti. Nu, jis čia bus nelaimingas. Ir jisai bus vėlgi su tuo mediniu veidu, jisai niekam nenusišypsos, jisai bus piktas ant visos Lietuvos ir pasaulio, nieko nepraleis kamštyje, niekam neužlaikys durų, su nieko nepasisveikins. Tai irgi, žinai, čia taip... O tu manai, jis tikrai darys ten tą patį darbą vos atvažiavęs? Ne. Jis tada nuleis visą savo kartelę, atsisakys ambicijų, nes manys, kad pradžioj jis turi daryti bet ką, kad užsikabint. Ir tikrai jis čia baigęs, nežinau, architektūrą,
Jokio architektų ten netaps. Oi, ne, tikrai. Jis keliausi barą, į parduotuvę, į, nu, kokie ten tie darbai, dirbti paprastą, paprastą darbą. Ir tada išdidumas su laikant tą patį diplomą rankose, jam leis tai daryti. Pas mus ne. Tada jis šipsosis tik dėl vienos priežasties. Galbūt viduj tikrai lies ašaras dėl to, kad štai aš baigiau mokslus, aš tiek laiko, tiek jėgų atidaviau ir aš dabar, nu gerai, kokiam nors skandinaviškam baldų fabrike surinkinėjau baldus, nors turėjau projektuoti naująją Lukiškių aikštę ar dar kažką. Jis bus laimingas tik dėl to, kad taip jis gaus ne 400 eurų, o uždirbs 1500 eurų. Bet tada juk ir čia jis galėtų, galbūt gerai, ne pirmais metais, antrais ar trečiais metais, jau pretenduoti į tuos 1500, jeigu jis čia sutiktų atsisakyti tų didelių ambicijų, irgi padėti trumpam diplomui šoną ir sakyti, nu gerai, pirmi metai darau bet ką, dirbu bet kiek, kad užsikabinti arba kad įrodyti, kad aš esu geras, kad manęs reikia, kad aš tapčiau kažkieno tai asistentu ar padėjėju, po to tikrai mane pastebės, aš tapsiu projektų vadovu ir galbūt vieną dieną aš tapsiu taip vedančiuoju architektu. Nu, sakykime, jeigu toks pavyzdys. Bet žinai, kodėl taip žmonės negalvoja? Kodėl? Nes mes viską, ką matom žiniasklaidoj, dienraščiuose, televizijoje, Facebook'e, jeigu kažkas dalinasi nuėjom, tai dažniausiai tenais rašoma, kokie mes esam blogi. Kaip mes iš kitos pusės esam pasiekę kažko, kaip mes vėl Anglijoje kažką padarėm, kaip mes vėl pirmi pagal alkoholio suvartojimą, kaip mes vėl pirmi pagal savižudybės, arba mes skaitom apie glamūrą, apie kažkokias tai merginas, ten sakykime, kurios ten turi turtingesnius vyrus, kurios ten kažkur plaukioja jachtą, dar kažkur ir ima pyktis. Bet mes, mums beveik nėra rodomi, žinai, tie pavyzdžiai ir tikrų lietuvių pavyzdžiai, kur nuo nulio pakilo, nuo nulio sukūrė, žinai. Ir vienu savo tokiu seminaro metu aš pasakoju apie mūsų lietuvaičius pasiekimus ir parodo Oberlo, žinai, logotipą ir klausiu, sakau, pakelkit rankas, kas iš jūsų žinot, kas yra Oberlo. Nu, tai pakelė 5% žmonių. Sakau, hebra, čia mūsų lietuvaičiai padarė plaginą. Sakau, praeitais metais pardavė už 15 milijonų JAV dolerių. Sakau, bet kodėl nežinot? Sakau, čia ne jūsų bėda. Nerodo to. Ta prasme, jeigu kažkas kažkas yra rašę apie šitos vyrukus, tai dažniausiai būdavo ten scrollinį, o, žiūrėk, nebeįdomu, toks mažiukas. Bet kad nužudė, vėl atsitrenkė su BMW į stotelę, vėl tą ir na padarė pirmose vietose. Mums nerodom, aš nežinau, kas už to stovi, kas už to pulto, žinai, stovi ir maigo, kas į viršų eis. Ta prasme, kodėl būtent mūsų tauta, kodėl mūsų lietuvių tauta ir ypač dabartiniai paaugliai, jie taip nepasitikė savim. Kodėl, ta prasme, žmogus negimsta iš karto su nuleista savivertė. Ne, jis gimsta, ta prasme, ja mama turėtų sakyti, kad tu esi toks ir noks, protingas, geras, gražus, viską pasieksi, viską padarysi. Jam bam sukanka 18 metų, jisai netiki savim, jisai nieko nežino, nieko nenori daryti, nieko nenori siekti, jisai bijo užkalbinti žmonės nepažįstamus gatvėj, jisai bijo prieiti prie savo darbdavio ir pasakyti, kad turiu tokią ir tokią idėją, galbūt sutaupysim laiko, pinigų ir pasieksim daugiau. Kad jisai taptų tų pačių projektų vadovo, kaip tu sakėjai. Mes tiesiog pilkai žmonėm tampam. Nu ir didelė dalį mes turim padėkoti, sakykim, padėkoti internetui. Nes žmonės šiaip šiandien nebemoka bendrauti. Ir jie bijo gatvėje pakelti vieni kitus akis. Ir kažkodėl šitam daikte sumaigalioti ten drąsiausias mintis arba kažką išreikšti savo poziciją ar ten kovoti už savo idėją visą kitą moka, bet jis nu, gyvai nemoka sakinio suregsti. Ir tai taip tam didelį įtaką turi neigiamas kažkodėl tai gajus genas Lietuvos žiniasklaidoje ir man visą laiką labai būna liūdna ir aš kiek galiu aš visą laiką su kanalo vadovais ir su kolegom diskutuojam, aš sakau, kodėl televizorius turi būti didžiąja dalim šiukšlių kibiras? Kodėl mes turim turėti tokias laidas kaip TV Pagalba 24 valandas, farai, nu aš ten tiesiog nežinau, jų yra labai daug, bet tau rodo tik tais gyvenimo užribį. Ir dėja, kad na, kai atsidarai tuos vadinamosius reitingus, kurie maitina tą pačią televiziją, tu supranti, kad tauta tai valgo. Bet valgo tai dėl valgo. To, kad rodo, ar rodo dėl to, kad valgo? Žinai, čia kaip višta ir kiaušinis. Taip. Nes aš sakau, bet nu, pabandykit ką nors teigiamo. Ir be abejo, to teigiamo tą kreivį
žinai, jinai yra čia kažkur. A, čia tie vaikai, ne, gabus, a, čia dainuoja, tai čia visi dabar dainuoja. Vėl kažkas įsijungia. Koks nors girtas seniokas, lupa girta babutė ir dar ten dalyvauja tame trys kaimynai, greičiausiai kokia neištikimybė ir kokia nors jaunutė mergaitė su gelbėtojos kombinezonu ir sunkiai vaplenama lietuvių kalba brukasi į vidurį ir ten ieško tiesos ir pagalbas. Tai va šitoks košmaras, jisai sulaukia iš karto didelės. Didelio dėmesio ir kitą dieną yra aptarnėjamas ir rimtose įstaigose ir rimtų verslininkų su gražiais kostiumais. Ir tai čia vėlgi niekas nekeptų kažkokių tai mažaverčių bulkų, jeigu jų nepirktų ir nevalgytų. Tai su televizija lyg ir taip pat. Tai aš džiaugiuosi, kad nu, einama link to, kad išgyvendinti tą negatyvą bent po mažą žingsnį ir aš dabar kažkurią dieną vėlgi perjunginėjant instinktyviai televizorių pažiūrėti, nu, kas kur dar vyksta, pamačiau, kad jo, nebėra ten tų tokių, kokių tai 24 valandų, bet dabar jiems yra, tos laidos darbuotojams, kolegoms, iškelta misija gelbėti Lietuvą ir padėti žmonėms. Vėlgi gali ten diskutuoti, kad tai juokingai atrodo, kai žurnalistė ropščiasi į kaminą, jį ten mūryje ar dar kažką, tai ir tada tai tapo komedija, vėlgi pasijuokim iš šitos Lietuvos dalies. Nu, bet kažkaip žingsnis po žingsnio einama link to, kad nu, nebereikia kriminalų rubrikų žiniuose, nu, nebereikia tų atskirų laidų visam tam purbui parodyti, užakcentuoti. Reikia daugiau motyvacinių, reikia daugiau daugiau skatinančių norą siekti kažko. Bet gink dieve ne tokių, kur kad rodo jauną milijonierių ir jis ten sako, man 20, mano laikrodis kainuoja 20 ir aš turiu mašinų 20. Jau nekalbu ten toliau. Ir aš niekur nesimokiu ir man nieko nereikia. Tu esi sutikęs tokių žmonių? Taip. Bet ir jie tokie, vat, taip rodo savo ego, taip rodo savo pasiekimus būtent tokiu būdu. Aš žinau, kažkaip nesu sutikęs. Mes esam prieš tai bendravę su Benediktu Giliu. Nu, wow, ta prasme, nu, jisai jaunas bičas, bet jisai visiškai kitas žmogus. Ir man labai daug komentarų pasipylė po video, kur aš galvoju, kad jisai pasipūtęs, bet jisai sako, žemiškas, paprastas žmogus. Aš sakau, o aš nepažįstu tų pasipūtusių, aš nežinau, kur jie tūsina, reikėtų iš tikrųjų susipažinti, man įdomu būtų pabendrauti ir paklausti, ta prasme, kodėl tu rodai, koks pas tavo laikrodis, arba bent jau pasakoj. Nu, užsidėk, viskas ok, bet, žiūrėkit, ką? Nes tada vėlgi tai yra būdas, žinai, parodyti savo savivertę, kita vertus taip išreiški lyg ir nepasitikėjimą savimi, nes nu, nukabink tą laikrodį, nuvilk kostiumą ir nuvaryk mašiną, ir jeigu tu jausiesi nuogas, be kažkio bagažo gyvenimiško, be kažkokios patirties ir be kažkokių pasiekimų, kuriuos tu padarėjai, nu tai vadinasi, kad tavo tos vertybės yra toks labai, kaip ten sakoma, subject to change. Nu, šiandien yra, rytoj pasikeis, kas nors ir žiūrėk, gatvė tavęs laukia, o gatvėje liūdniau su tokiu charakteriu ir tokia karūna. Yra daug tokių žmonių ir kartais jie net save vadina motivatoriais, yra, jeigu pažiūrėtum socialiniuose tinkluose ir grupės susikūrusios ir auksinio jaunimo, kokio nors sėkmingo jaunimo ir aš kažkada tai šiek tiek paukau laiko pastudijuoti, kasgi slepiasi už viso to, tai tarkim... Tėvų vaikai? Žinai, ne visada tėvų vaikai, nes geri tėvai, sėkmingi tėvai savo vaikus sugeba išauklėti taip, kad jis niekada garsiai nepasakys, kad štai aš vilkiu Hermene Džilda Zenija man sukurtą kostiumą. Nors tas kostiumas galbūt kainuoja 10-12 tūkstančių eurų. Jis niekada nepasakys, kokį laikrodį turi ar kur atostogauja. Nes jis mokėsi Harvard'e, jisai moka 6 ar 8 kalbas. Ir tėvai jam nepasakė, o, sunelį, kaip faina, sėsk šalia, mano kabineto yra kitas, būsi viceprezidentas. Ne, aš žinau tokių tėvų sėkmingų ir garsių ir daug pasiekusių, kurie pasakė savo vaikams, palaukit 18. Štai ten duris, keliaukite, o už durų yra pasaulis. Kai patys uždirbsit, kai patys kažko pasieksit, aš tada pagalvosiu apie galimybę jūs įdarbinti
savo įmonėje. Vienas iš tokių žmonių buvo Stasys Brunza. Su visa pagarba jam, žinau, kad vienas iš jo vaikų ilgą laiką gyveno už 600 litų. Bet po to be abejo pasiekė karjeros ir nežinau, ar šiandien sukasi prie tėvo verslų ar ne, bet tai yra vienas iš pavyzdžių. Tai seno kirpimo žmogus, Brunza. Taip, bet grįžtant prie tų sėkmingų, laimingų socialiniuose tinkluose, tai iš tikrųjų išsianalizavau vieną grupę, kas ten yra tie, kur vietoj veido brangus daiktai visada būna. Tai vienos draudimo kompanijos, vieno padalinio hebrytė, na taip, jie Monake šiandien, rytoj, galbūt bus, nežinau, Barcelona ar Tailandė, bet tai yra sėkmingai gerai dirbantys darbuotojai, gaunantys gerus bonusus, nes na, darbas toks, kur sukasi apie bonus. Pasitikėjimo savimi jiems netrūksta. Tai aš nežinau, kurioje vietoje įsijungia tas toks, žinai, nu čia aš. Ir aš rodau tau, nes kad, o tu neturi, ar ne? Nu tai, ir aš dar tada parašau šešias kokias beveik protingas mintis, na, kad tu galėtų mane sekti, nes, nu, juk aš sėkmingas. Bet tu nepastebėjai tos tendencijos. Pas mus Lietuvoje dar to nėra ir aš nežinau, kada jinai ateis, labai tikiuosi, kad ateis. JAF į šitą tendenciją jau gal atsirado prieš kokius 5 metus, dabar Rusijoje. Aš labai daug rusiškų youtuberių seku, sėkmingi verslininkai, nauji verslininkai, tie, kurie neprivatizavo kažkada į fabriką ar dar kažko, kurie patys pasiekė, žinai, savo galvą. Jie uždirbo didelius pinigus ir jie dabar nori vieno dalyko, kurio niekada nenusipirks. Pripažinimo. Bet jie eina kitokia prizmė. Jie dabar visi lenda į YouTube'ą, bet jie lenda į YouTube'ą ne tai, kad žiūrėk, aš atostogauju Maldyvose, ten Beverly Hills'e, dar kažkur. Aš lendu į YouTube'ą, aš darau seminarus ir aš esu labai šalia tavęs, aš esu labai žemiškas žmogus ir aš pasakoju, kaip aš tą padariau ir kaip tau tą padaryti. Ir iš to nieko nereikalauju. Nes nu, tu kaip ir viską gali absoliučiai nupirkti, bet apart to pripažinimo, žinai. Netgi meilę galima sakyti, taip gali nupirkti ir mes nu, dėja matom tokius pavyzdžius, kur jam 70, jai 25, nu myli jinai be galo jį, nu okei, tegul myli. Bet o to, žinai, sikėjų skaičiaus, tos didelės auditorijos, kur ateina daug, daug studentų tavęs pasiklausyti, tu to niekada nenupirksi. Ir jie vat lenda, jie nori to, dabar, nes piramidė jau dabar suskirsti taip, kad jisai patenkina visus savo poreikius, jisai turi aprūpinę savo šeimą ten galbūt šimtmečiui, visko turi, bet neturi vat to pripažinimo, žinai. Ir jie lenda ir gerai prasme lenda. Ir aš matau, kad pokyčius ir iš tikrųjų susirinka ir didelės salės ir jie mokosi iškalbos, jie mokosi bendravimo, mokosi, žinai, kaip tinkamai savo prezentaciją parodyti, kaip duoti naudą kažkokią tai, nerodydami, koks pas mane laikrodis, kokie pas mane kiniai, kostiumas ir taip toliau. Tai aš labai tikiu, kad ateis tas ir į Lietuvą, nes pas mus... Šiaip tai ateina ir va dabar mes, kai kalbamės, tai 3 dienas vakar pradedant, rytoj baigiant vyksta storytellingo seminarai su užsienio svečiais, su sėkmingais lietuviais. Vyksta kartą per metus Siemens arenoje didelis motivacinis festivalis vyresniųjų klasių moksleiviams. Tai irgi labai daug kalbėtojų ir su gerom istorijom. Apie socialinius tinklus. Taip, aš irgi stebiu žmonės, apie kurias tu pasakai, kurie nu, lyg ir kažkokias įgarsintas pamokas, pavadinkime, ar neduoda. Aš manau, kad dalį žmonių tai taip motyvuoja. Kita dalis, aš kartais labai bijau, kad ta kita dalis, va, tas jaunimas su laikrodžiu vietoj veido, jinai dalinai gali nesuprasti vat būtent tų protingų žmonių ir perskaityti ne visą žinutę, kad jie išgirs, kad jeigu aš galėjau, tai ir tu gali ir neišgirs tos pradžios, kad aš nuėjau sunku juodą darbą, aš mokinausi, kad pasiekčiau, kad pirmą darbą pakeisčiau į antrą arba kad sukurčiau startuolį ir taip toliau. Tai vėlgi čia yra tas kad mes girdim žinutę ir galvoj, o šitas bičas jaunas, jis labai fainai kalba, aha, reikia taip norėti, tikėti, galėti, daryti ir taip toliau. Na, o ta pirma dalis, žinai, ten dirbti. Pasimeta kažkur. Pasimeta kažkur.
Prieš keletą metų esi kalbėjęs ir apie tai, kad tau ne kartą yra siūlę pinigų už tai, kad padarytum reportažą apie žmogų. Dažniausiai tai būdavo netgi moteris, turtingų vyrų moteris ir žmonos. Papasakok apie tai. Tarsi žmonės tiek nori, taip nori tapti garsiais, taip nori tos publikos, taip nori to dėmesio, kad netgi yra pasiryžę mokėti 10 tūkstančių eurų ir daugiau už valandinį reportažą? Žmonės nori norėti dėmesio nėra blogai, nes nu, mes tu tik papasakai apie YouTuberius, ar ne? Na, jie pasiekė viską ir jie dabar ieško įvairių būdų pasiekti dėmesį. Kas yra dėmesys? Dėmesys yra pripažinimo. Taip. Ir, na, aš papasakosiu vieną pavyzdį. Labdaros renginys Pajūryje, Palangoje, aš dabar net, man atrodo, vieno iš krepšininkų fondo labdaros aukcionas lyg ir daug gražių žmonių, daug sėkmingų žmonių ir sveikiniesi, pabendrauji ir staiga prie manęs prieina vienas vyrukas, prisistato vardu pavardę, po to paklausė, ar aš žinau, kas jis toks, nežinau, aš Pajūryje labai daug žmonių. Tai atsiprašau, sakau, nu, žinot, tenka daug sutikti, galbūt kažkur prasilenkiam, aš tiesiog pamiršu. Paduoda man visinę kortelę, ten yra įrašyta įmonės pavadinimas, kad prezidentas ir įsidėto aš tą kortelę ir palinkiu gerų vakarų. Įsivažiavus vakarui, be abejo, žmogui atsiradus daugiau drąsos. Dėl alkoholio turbūt šiek tiek. Sakykim taip. Jis prieina prie manęs ir tiesiai sako, klausyk, mano žmonos pusėsirė, pas tave laidoje jau du kartus buvo per ten 14 metų. Tai kiek aš tau turiu atpjauti mėsos, aš cituoju, nes aš iš pat pradžių nelabai supratau, apie ką mes šnekam, bet kiek aš tau turiu atpjauti mėsos, kad ir mano žmona būtų. Jinai parodys tau gražius namus, papasakos, va čia yra gera žmona. Ir aš iš pradžių galvoju, su prie ko čia ta mėsa dabar? Ne, nu tai kiek reikia, aš atpjoviau. Nu ir tada paminė kažkokius leidinius, paminė kažkokius žurnalistus. Ir aš tada pradėsiu suvokti, kad, nu, ko gero, čia ne apie vištieną ir, ar kiaulieną, na, šneka. Na, mėsa tai yra finansinis atlygis. Aš sakau, ne, aš mėsos nevalgau man. Aš jau valgau mėsą, bet tikrą mėsą. Aš sakau, ne, aš mėsos nevalgau, tai, aš sakau, nu, ir aš sakau, jis, nu, žmonos nežinau, o kaip atsiranda istorijos. Istorijos atsiranda dėl asmenybių, dėl istorijų, dėl įveiktų gyvenimo sunkumų ar pasiektų gyvenimo aukštumų. Ir aš sakau, aš nežinau, kas jūsų žmonos pusės yra net. Ir sakau, man netgi, taip sakau, tiesiai jums pasakysiu, man netgi keista, kad jūs bandot parduoti man savo žmoną. Ir jis sako, tai paminė ten sumą, tai buvo 5-ženklė suma. Aš tada pasakiau, kad man labai gaila yra jūsų žmonos. Jeigu jūs vat taip norit jai parodyti, kad jinai irgi tokia gali būti sėkminga kaip jos pusėserė ir panašiai, nes aš sakau, kad tai nėra mažesnė vertybė, tai kad jinai jums pagimdė kelis vaikus sėkmingai, jos užaugino, prižiūri jūsų namus ir galbūt ten skalbė jūsų kojines ir verda pačią gardžiausią vakarienę. Bet mes nesam visi vienodi ir ne visi turim būti toj dėžutėje ir tose visuose leidiniuose. Kam jūsų žmonai to reikia? Dėl to, kad jos pusėserė buvo. Gerai, prabėgus kuriam laikui, aš vis tiek galvoju, kas ta pusėserė buvo. Be abejo, nes kad reportažas apie tą moterį ar apie kitas moteris arba apie kitus vyrus, nes tai nėra vien moteris. Ten net ir kartais sėkmingi verslininkai paklausė, o kokios čia būtų sąlygos pas tave į laidą pakliūti? Aš galvoju, kodėl tu dabar tai padarai, nes aš tikrai po kokio pusės metų tau pats paskambinčiau ir pasakyčiau, nu papasakok man, kaip tu nešioji plytas, o dabar turi vieną didžiausių statybų kompanijų. Bet, nu, bet kai visa tai prasideda nuo to, kokiu būdu aš galėčiau čia patiek, man iš karto toks net pirmas sieną pasistato. Taigi grįžtant prie tos pusėserės, aš be abejo išsiaiškinau, kas ta pusėserė, nes Pajūris mažas. Ir aš supratau, kad na, taip pusėserė tai yra ne tik daugia vaikė motina, bet ir labai socialiai aktyvė asmenybė, prisidedanti prie labdaros ir šiaip labai sėkminga verslininkė ir su keliais
diplomais ir tikrai turinti ką pasakyti ir turint ir kovojantį su šiandieniniam negandom. Tai taip, ta moteris yra buvusi mano laidose ir aš gal po to pagalvojau apie tą kitą pusę serę ir kažkaip lyg ir taip net ir liūdna pasidarė galvojai, matai gyvena giminės ir va sėdi mes lyg ir per žingsnį, o aš žiūriu ir galvoju, nu tu matai, čia abu esam lyg ir tam pačiam kambarį prie to paties stalo, bet nu va štai tau dėmesį yra, o man dėmesio nėra, tai ten brangusis ar brangioji, nupirk man. Nu, liūdna. Koks yra įdomiausias arba keli įdomiausi pašnekovai arba reportažo herojai, su kuriais tekia dirbti ir daryti video? Žmonės visada, aišku, išgirdę šitą klausimą, aš matau veidų žmonių, apie kuriuos jie pagalvoja. Tai amžinatilsi Hugh Hefneris, tai yra Patricija Kas, tai yra Depeche Mode, tai yra... Kalbam apie lietuvius. Jo. Aš visą dabar vat taip labai įdomiai šią savaitę nutiko, aš gaunu žinutę iš nepažįstamos moters, vardas lietuviškas, pavardė įtariu arabišką ir jinai nufotografavusi mano prieš 2004 metų, prieš 14 metų rašytą straipsnį ir rengtą reportažų ciklą ir jinai manęs paklausė, o kuo pasibaigė šitą istoriją, nes aš vis dar verkiu, kai paskaitau tą seną žurnalą. Ir aš vis prisimenu tą istoriją. Ir vat, tai buvo istorija apie lietuvę emigrantę Londone, išvažiavusią laimės, išvažiavusią šeimos, nes lietuvių vyrai jie vis nuvildavo. Galiausiai jis susipažįsta su marokiečių verslininku. Juodu susituokė, susilaukė dviejų puikių vaikų, sūnaus ir dukros. Ir tada jos gyvenimas apsiverčia aukštyn kojom. Vyras nebeleidžia jai matytis nei su šeima, nei su draugais. Neleidžia dirbti, nenori, kad išeitų iš namų. Jis šneka apie tai, kad juos supantis pasaulis jis yra pilnas blogio. Jie turi apsimetinėti jame gyvendami, bet jie planuoja grįžti, persikelti į Maroką. Ir ten jau bus viskas kitaip. Ir kai jinai su tuo nesutinka ir pradeda kalbėti apie skirybas, apie gyvenimą atskirai, tas vyras pabando sudeginti savo žmoną vaikų akivaizdui. Jai pavyksta per stebuklą pabėgti, išsivesti vaikus ir jie tada, jos priglaudžia kažkuri tai iš Britanijos tarnybų. Ir po kelių mėnesių vis dėlto teismas leidžia tėvui matytis su vaikais tam tikrą valandų kiekį per savaitę, prižiūrint ten kažkokiem tai pareigūnam vaiko teisų. Šitą istoriją labai netikėtai pakrypsta, kai per vieną tokį susitikimą vyras su savo pagalbininkais tuos vaikus pagrobė ir išsiskraidina į Maroką. Tada prasideda kita istorijos dalis. Mes kartu su jie keliaujam pas garsiausią Europos privatų detektyvą, kuris specializuojasi tokiose istorijose, kad na, sugražinti žmonės iš islamiškų kraštų, nes, na, kaip žinia, tai ten jokios konvencijos ar jokie mūsų įstatymai negalioja. Tada su tuo detektyvu visi keliaujam į Maroką, ten praleidžiam ilgas tris savaitės, nes tenka dirbti slaptai ir tenka visko labai saugotis. Iš Maroko mes grįžtam dėja, detektyvas pabėga pirmas, nes tai ten iškilo realus pavojus. Gyvybei. Viskam. Tas vyras pagrobė ir žmoną. Įsivaizduokite, ir lieka kas. Lieka aš ten, sakykim, 25 metų žurnalistas, operatorius, brangus detektyvas, kažkokie tai jo padėjėja ar ten kažkas tai. Ir jis išskrenda pirmų rysų į Varšuvą, mes liekam, toliau stebim, ten susižinom, kur tai gali būti laikoma, ta mūsų heroja, galiausiai jinai su mumis po savaitę susisiekė, kad nu, mes skristumėm namo, kad ten viskas apsiraminė ir jinai pabandys įkalbėti, susigražinti vaikus. Šitos istorijos pabaiga yra tokia, kad jinai
tuos vaikus susigražino tik po gerų 3-4 metų, kai iš Londono išsikėlė į Paryžių, atsiėmė visus kaltinimus vyrui, nupirko vyrui butą, surado darbą, išmoko arabų kalbą, nes vaikams nebuvo galima kalbėti lietuviškai. Ir jie apsigyveno kaiminystėje ir vyras spręsdavo, kiek laiko vaikai gali matyti su motina. Tada ta istorija dar pakrypo kita linkme, kad jinai vaikus parsivežė į Lietuvą, į Panevėžį, pas savo tėvus. Pusmetį jie čia augo ir po pusmečio Lietuvos žiniasklaidoje nuskambėjo žinia, kad marokiečiai Panevėžyje pagrobė du vaikus ir išvežė į Maroką. Ir jinai daugiau tų vaikų nėra mačiusi, jie dabar yra paaugliai. Tai aš toje istorijoje dalyvavau taip nemažai metų, tai ko gero per mano žurnalistinę praktiką, tai yra viena sudėtingiausių istorijų, ko gero viena labiausiai pamokančių, nes man reikėjo ieškoti labai daug klausimų, labai daug atsakymų, nes aš turėjau daug klausimų ir reikėjo tos atsakymus žiūrovui pasakoti ir spaudai rašyti ir tai štai, tai atrodo, vat, yra tokia istorija su nelaiminga pabaiga, bet labai pamokanti. Tau gaila šitos moters? Man gaila jos, jo. Ja. Bet čia būtų 2004 metai, po to turbūt buvo geras dešimtmetis, nu okei, penkmetis, kada žmonės, mes vis skaitėm, vis girdėdavom tokias istorijas, bet mūsų lietuvaitės vis nepasimoko. Mhm. Ir žinok, iš vienos pusės iš pat pradžių irgi man buvo jų labai gaila, bet aš po to labai smarkiai ant jų supikau. Ta prasme, jinai nusivylusi Lietuvos vyrais. O marokietis yra geresnis. Ir tu prieš tai nesi skaičius, kad egiptiečiai tokie patys, arabai tokie patys, kad tose šalyse nėra skaitomasi su moterim. Mes gal, nu, gal mes neturim teisę sakyti, kad jie visi vienodi, bet... Jų procentaliai... Taip, tų istorijų yra labai daug. Aš po šitos istorijos, nežinau, sudaręs keletą panašių pasakojimų ir turiu net ir pašte keletą istorijų atsistų ir viena yra apie Lietuvoje labai labai garsaus rašytojo dukrą, kurios vaiką irgi pagrobė kitatikis ir po šiai dienai ji nėra jo mačiusi. Ir ar nepasimoko? Nu, Lietuvoje mes šiaip kažkodėl nenorime mokintis iš kitų klaidų, nes tikim, kad man taip nenutiks. Aš kitoks. Mhm. Kuo dabar gyvena Edvardas Žičkus? Taip buitiškai ar kūrybiškai labiau atsakyti. Kodėl tu keliasi ryte? Atsikeli ryte? Ir... Man žiūrėk, labai sunku rytais keltis. Nes aš esu žmogus, tarkim, aš vakar dirbau iki 3 valandų nakties. Aš esu žmogus, kad kai pasaulis aplink mane pradeda miegot, man yra tiek energijos kūrybai, kai nevibruoja telefonas, kai nekeliauja elektroniniai laiškai, kai niekas nesibeldžia į duris ir nieko nereikia daryti, tada aš galiu atsisėsti, rašyti, montuoti, planuoti. Tai rytas yra ne mano metas, o kodėl aš atsikeliu? Nu, aš galiu pasakyti, kodėl tau taip naktį yra. Man taip pat yra ryte. Nes, nu, taip yra sakoma. Sakoma, kai daug žmonių miega, eteris yra laisvas. Nes man žymiai lengviau dirbti 7 ryto arba 8 ryto, arba eiti kažkur, žinai, kažko klausyti audio knygos podcastų, nes visi dar miega. O diena, nu, pernelyg didelis šurmulys. Mano telefonas gali tylėti, bet aš jaučiu tiesiog vat, labai daug energijos. Šalia. Tai vat, tau turbūt tas pats ir naktį. Jo, kada visi užmiega, atsipūs galima šitą. O, jo, žinau, dirbas, niekas žiūrėk, nesugrius geriau. Iki ryto, taip. Nereikės spręsti kokių nors ekstra situacijų, nes na, aš savo darbe, aš nesu tik žurnalistas, prodiuseris, vedėjas, aš dar esu ir darbdavys. Tik, okay. Ir aš esu dar žmogus, kuriam ant galvos lipa teisininkai, lipa buhalteriai, lipa renginių užsakovai ar ten kitų projektų užsakovai. Ir aš galiausiai būna dienų, kad aš suprantu, kad aš atvažiavau į ofisą pasirašyti šitą tekstą. Aš žinau, kad jam reikia 4 valandų. Ir 8 vakaro aš dar nepaleidau telefono, dar nepabaigiau atsakyti į laiškus ir aš šitą tekstą net nepasižiūrėjau. Tai kuo gyveni? Tai kuo gyvenu? Ateities planais nori padaryti kažką didelio. Susikurti savo kažkokį tai verslą arba kažkokias tai pajamas, kažkokį tai modelį, kuris tave aprūpins būdama, kai tau bus 60.
Aš nežinau, aš niekada nebuvau globalus žmogus. Aš, taip, aš turiu nedidelį verslą, kuris aprūpina mane šiandien. Aš labai norėčiau saugumo ir žinojimo, kad viskas bus gerai ir rytoj, bet niekas to mums negali pažadėti. O aš gyvenu labai paprastais dalykais. Aš ilgą laiką svajoju apie naujus namus, labai ramioj vietoj ir dabar tas yra etapas, kai aš link to judu ir tai man teikia džiaugsmo ir tai yra vat toks mano būtinis dalykas. Kas liečia kūrybą, aš norėčiau, kad ir toliau mano laidai sektųsi taip, kaip sekasi dabar, nes po tiek metų mes iš tikrųjų esam įdėję labai daug širdies ir kaip tik mes esam tie, pas kurios niekada nieko blogo, įžeidžiančio nepamatysi ir aš visą laiką sakau, kad išvelkim visur prasmę, išvelkim visur pamokas ir kažkokį gerį ir užtenka tų pilkų atspalvių. Tai aš manau, kad kol viskas nepasikeis bendrai prasme, tol mes būsim tie tokie, kad ir maži, kad ir valandos trukmės, bet vis tiek šiek tiek skleidžiantys gėrį. Apie ką svajoji profesiniu mastu? Apie sekmadieninio laidą, apie vakarinę laidą, kaip dabar yra populiaru, ne, labai. Saturday Night Live, ten Jimmy Kimmel. Žinai, apie ką svajoju. Aš vis tave pagaunu, kad man visai būtų įdomu kurti dokumentiką. Aš pastaruosius beveik 20 metus mano gyvenimas susijęs su kelionėm, su daug fainų, mažiau fainų, ryškių ir visai neryškių žmonių. Ir kartais aš pagalvoju, kad pasikapstyti istorijoje, pasikapstyti, kad ir istorijose, vat, kur aš pasakau apie Lietuvaitę, ar ne, bet tam turėti galimybę skirti, na, pusmetį, atrasti įvairių kampų, atrasti įvairių kitų sudedamųjų tos likties. Būtų labai įdomu. Bet tu apie žmonės. Tu moki klausyti. Aš apie žmonės. Man kažkada net ir mano viena kursiokė, norėdama man įkasti, pasakė, tu niekada nebūsi Mikutavičius. Ir aš galvoju, dieve, aš niekada nenorėčiau būti Mikutavičius. Nes aš galvoju, kad mes kiekvienas turim savo misiją. Aš pirmiausia esu žurnalistas. Tai aš labai nenorėčiau to prarasti. Nenorėčiau būti jokių ten... Esu turėjęs įvairių darbo pasiūlymų. Būti kažkokio padalinio vadovų, būti ten atstovauti kažkam, ar šiek tiek iš viso į kitą sritį eiti ir su komunikacija dirbti. Aš viso to nenoriu. Aš metus rašiau knygą, aš labai kankinausi. Ta knyga išėjo, jinai yra skaitoma, bet aš supratau, kad ir tai dar ne man yra. Aš noriu daryti tai, ką aš darau dabar ir, nu, ir jeigu kažkaip susiklostis, noriu prisiliesti prie dokumentikos ir ją daryti moderniai, kitaip, saviškai. Bet tau kol kas kažkas sako ne? Kas gali būti tas sakytojas ne? Greičiausiai tai mes patys. Kol nepadarysi, žinai, 3 žingsnių į priekį ir nepasakysi, kad tai reikiamiem žmonėm, kad štai mano idėja. Tai reikia tiek ir tiek pinigų, tiek ir tiek laiko. Reikia tiek ir pinigų, tiek ir tiek laiko, bet, žinai, aš vis tiek dar galvoju apie tam tikrą saugumą. Na, tai jeigu tu pasirinksi tą kitą kelią, tai tu turėsi atsakyti to, ką turi dabar. Ir šito atveju aš galvoju ne tik apie save, aš galvoju ir apie savo pensininkus tėvus, aš galvoju ir apie įsipareigojimus bankui. Ir nes, na, darant dokumentiką mes suprantam, tai, kad tai nėra praimtaimo laidos ar ten kokie nors straipsniai gražiems žurnalams ir panašiai. Tai yra maži planai ateičiai. Niekada negalvoji eiti į YouTube pagaliau, nes numiršta televizija. Tokia, kokia jinai yra dabar, jinai miršta. Mes matom tuos pasispardimus LNK Go, tai display, L-Rytas ten kažką daro, ne, bet nu, YouTube'as, jisai užvaldo pasaulio. Ir nes yra dabar toks kontentas ir aš savo pavyzdžiui noriu parodyti visiems lietuviams, kad YouTube'as nėra vaikams. Ne, jau toli gražu, ten nėra vien tik tai kažkokie challenge, unboxing, dar kažkas. Ateikit, čia yra medžiaga, čia yra įdomus pokalbiai, čia yra įdomios laidos. Pas mus Lietuvoje yra jų mažai, bet kas užsienį dedasi, tai wow.
Prasme, ten tokio lygio produkšinas, kad kuri televizija turbūt mūsų pasakytų, o, čia vyrukai dirba. Žinai, aš lietuvius tikrai dar galiu nuraminti, kad na, artimiausia penkmetį, tai na, televizija niekur nedings iš jų gyvenimo, nes na, neįsivaizduoju savo mamos greičiausiai YouTube ieškančios į aktualios laidos. Taip, aš prieš mums susitinkant, aš pažiūrėjau tavo darbus ir mačiau, kad tarkim pokalbį su Artūru Zuoku pažiūrėjo lyg ir 70 tūkstančių. Ne, su Dariu Mackelu. Jo, 70 tūkstančių, ar ne, peržiūrų buvo. Na gerai, tarkim, aš žinau, kad šiandien yra trečiadienis, ar ne, na, mano pokalbis su Eurovizijos šių metais nugalėtoje apie depresiją ir visokius kitokius dalykus, bus pažiūrėję kokie 250 tūkstančių. Bet po 5 metų tai taip. Manau, kad po 5 metų viskas iš tos HD dėžutės pradės keliauti į internetą. Ir aš labai bijau vieno dalyko, kad aš niekada gyvenime neturėjau nieko bendro su visais tais protingais dalykais, su naujausiom technologijom. Bet aš vis laiką sugebėdavau šalia turėti protingus žmonės, kurie tai išmano. Ir kai aš turiu savo vlogą, bet Facebook'e, ir jis atsirado visiškai per juokingą istoriją, kad, kaip čia pasakyti, kirtom lažybų, man draugė viena sako, klausyk, tiek lieka už kulisinės medžiagos. Nuo to, kaip tu keliauji pas Patriciją Kasį, nei tą traukinį sėdi, ten nepavalgai, arba tenka kur nors nakvoti, nes nespėjai, arba ten iš viso kokių nors keistenybių, kur pamatai, ar ten padarai. Padarai 4 vlogo serijas. Ir aš su, bet tu įsivaizduoji, aš turėsiu tam aukoti laiką. Aš nemoku ten normaliai susikelt, ten visai yra sistema, visas aparatas. Ne, pamatysi, kad čia tau pasiteisins ir bus gerai. Aš sakau, žiūrėk, bet jeigu taip pažiūrės 20-30 žmonių, aš labai savim nusivilsiu. Vadinasi, kad nu, tai aš paukau laiką dėl nieko. Nu, tai ir buvo susitarimas padaro mėnesį ir jeigu, kaip jinai sakė, bent po 10 tūkstančių vieną pažiūrės. Nu, aš visiškai to netikėjau ir galiausiai dabar tenka vis daryti tą vlogą, nes kartais nesuprantu, kokiu būdu žmonės sugeba 7 minučių filmuką pažiūrėti 80 tūkstančių kartų, nors ten realiai nu, tu išnuomata mašina, varai per Omano dykumą ir tai aš suprantu, kad tai yra nu, laikmetis, į kurį aš irgi turiu suspėti ateiti. Kol nenuvažiavo mano traukinys į kitą pusę. Žinai, kodėl aš pradėjau domėtis to ir visą tai daryti ir, pavyzdžiui, dabar su kriptu domiuosi, nes aš turiu tokią vieną situaciją, labai visiems aiškiai matoma, kai atėjo kompiuteriai į mūsų gyvenimą ir, pavyzdžiui, mano tėvai atsisakė, jie pasakė, man to nereikia. Ir tėvas man iki šiol skambina, paklausė, kaip kažką padaryti, elementariausius dalykus. Ir aš galvoju, jeigu aš dabar to nedarysiu, po 20 metų aš būsiu kaip jis. Ne, aš nenoriu tokiu būti. Bet žinok, į YouTube'ą, Putinai ateik į YouTube'ą. Nereikalauja tiek daug pinigų, dar kažko, kaip žmonės galvoja. Kadangi pas mus nėra konkurencijos Lietuvoje, bent jau dar. Tikrai, tai ten nėra tokia didelė aukšta kartelė užkelta, kur reikia arba taip, arba ten nebūsi žiūrimas. Ne, žinok, sužiūrimi vlogai labai paprastai sumontuoti ir labai dažnai netgi nenešantis absoliučiai nieko, jokios informacijos, nei teigiamas, nei kažkokio tai juoko, nesukeliantis nieko ir surinka 50-100 tūkstančių. Bet kame tame tada prasme, jeigu neneša jokios žinutės ir tiesiog, kad žmonės tu esi... Žmonės nori būti populiarūs. Paukliai nori būti populiarūs. Ir jie pagalais yra nerealiai populiarūs. Aš mačiau bairių, kur sustoja, pavyzdžiui, sankryžoje, atsidaro langas ir pamatė vaikai ten tą patį vlogį ir ten tiesiog prilikė prie jų. Ir, nu, ten wow, žinok, ten wow. Nu, susimastyk, pagalvok. Aš pažįstu daug žmonių, kuriuos seka ten 100 tūkstančių, bet aš kai atsisėdu ir kai kuriem iš jų užduotų klausimą, nu, kam tau reikia ten 140 tūkstančių sekėjų. Okei, okay, tarkim, Karolina Mešino, jinai iš to uždirba labai gerus pinigus. Ten yra vyrukas, kuris šiaip kelia belę ką ir jo atsakymas yra panašus, kaip tu sakai, kad bet čia supranti, aš čia esu ten toks dievaitis, tas,
Ir juk tai reikalauja daug laiko. Duokim metus, dviejus, trejus, jiems atsibos tą daryti ir jie po to supras, kad 140 tūkstančių žmonių aš galiu įtakoti. Ką aš galiu padaryti? Ir būtų prasidės. Aš manau, kad pasikeis jų turinys, tikrai pasikeis. Edvardai, paskutinį klausimą aš užduodu jį visada visiems savo pašnekovams. Įsivaizduokim situaciją, fantastinę situaciją, iš tikrųjų. Labai pats norėčiau atsibidurti joje. Stovi didelė aikštėje, labai daug žmonių, pilna minė, daug kamerų, visos nukreiptos į tave ir absoliučiai kiekvienam pasaulio žmogui yra transliuojama tavo žinutė. Ką tu jiems pasakytų? Aš gal pabūsiu šiek tiek banalus. Aš pasakyčiau, kad žmogau, kiekvienas gyvenkim savo gyvenimą. Ir tada suprasim, kaip visiems kartu yra gera gyventi. Nes aš manau, kad žmonijos viena didžiųjų bėdų yra, kad jis pirmiau gyvens už kaimyną, už kažką, kur mano, kad kitas gyvena neteisingai, nes gyvena ne taip, kaip jis pat, o save galiausiai pamatai vėliausiai. Tai mano žinutė buvo, kad būtų, kad kiekvienas gyvenkim savo gyvenimą ir tada manau, kad gyventi sociume bus tikrai, jeigu ne nuostabu, tai bus daug paprasčiau ir daug lengviau. Ačiū, Edvardai, kad atvykai. Ankstyvas iš tikrųjų rytas, mūsų šiek tiek spaudžia laikas. Pačiu pabaigoje, žinai, aš noriu tiesiog tau palinkėti, nu bliavo, kažkaip, nu nepabijok. Žinau, aš matau, kaip mačiau tavo akis, kaip tu pasakai, kokias emocijas, žinai, kokius gestus tu rodėjai, kada pasakai būtent apie tą dokumentiką. Ir aš tave pažinodamas vonsis tik tai vieną valandą suprantu, kad nu, tas tau yra kažkur atšinais ir turbūt jau ilgą laiko tarpą. Suspėsi, žinok, suspėsi ir iš ten nedingti, ir šitą padaryti, ir po to jau spręsi, kur daugiau kaifo gavai, kur daugiau gavai grįžtamo ryšio, bet nu nepabijok ir nu verta, žinok, verta. Aš kaip visas, kau geriau pabandyti, žinai, sufeilinti, apsišikti visiškai, bet po to nesakyti savo, kliavą reikėjo daryti. Ačiū. Ačiū tau labai.